5 prieš 4 žmonių pranašumas, kuriuo pasinaudoja Orelikas ir smeigia 3-taškį rungtynių. Tikėtina. Vėl atakuoja Orelikas ir vėl 2 taškai, kol kas nesustabdomas Gediminas. Ir perdavimas buvo tikslus amerikiečiui, kuris neapsigina prieš Oreliką. Palieka savo užnus. Užtorą imituoja Valinskas. Saviveikla beveik ten užsiemė Valinskas ir taiklus metimas iš toli. Taškis iki šiol 3 buvo taiklus. Stebėm ir Lietkablio rankose galimybę persverti rezultatą ir tą galimybę realybę paverčia Gediminas Orelika. Kilo į orą ir nupūtė. Sirvydžiamas tą kamulį tiesą nupūtė į užirbinį Lietkablis turėjo. Kelias sekundės ir 2 kelių sekundžių.